pasveikinti, negu tokie balsai ir tokia daina, kokią sudainavote jūs visi čia. Jūsų apie 728 kolektyvai, kurie kiekvienais metais švenčiate tokią gražią šventę. Dovanojate ją mums visiems. Todėl labai džiaugiuosi, kad esate jauniausi už mus visus. Savo širdimi, savo meilę dainai, savo norų būti kartu. Visiems mums esate didžiulis pavyzdys, į kurį tikrai žiūrime su didžiulė pagarba ir dėkingumu. Todėl visiems linkiu pirmiausia sveikatos, būti mums pavyzdžiu, dainuoti, džiaugtis ir mokyti mus, jaunesnius, ir ne tik mane, bet ir dar jaunesnius, mokėti džiaugtis buvimu kartu. Tai yra be galo svarbu ne tik jums, bet visai Lietuvai. Mums reikia mokėti ir vertinti būti kartu, neišsivaikščioti, išlikti ir matyti jūs kaip pavyzdį. Linkiu visiems jums visko geriausio.